kviečiu pradėti konferenciją Dalią Urbanavičienę, kuris skaitys pranešimą tradicinių šokių judėjimas Lietuvoje. Ištakos, veiklų įvairovė, dabartinė būklė kitų šalių kontekste. Tai aš pirmiausia pradėsiu nuo to tarptautinio konteksto, nes tradicinių šokių judėjimas, jisai pagal tokius tyrinėtojų nustatytas išvadas, tai daugiau yra kaip antrinė egzistencija tradicijos. Kadangi Europoje, vėliau mes kalbėsime, prasidėjo toks judėjimas net nuo XIX amžiaus pabaigos. Tai va čia 1968 metais Feliksas Horvatas pirmasis įskyrė tas skirtingas šokio egzistencijas. Tai kuo skiriasi ta pirminė egzistencija, kai liaudies šokis natūraliai yra integruotas bendruomenėje, teritorinėje bendruomenėje. O antriniai jau liaudies šokis nebėra integrali bendruomenės gyvenimo dalis. Dažniausiai šoka tik tai suinteresuoti kažkokie asmenys, specialistai, kurie stengiasi, kad tai būtų plėtojama ir perduodama iš kartos į kartą. Antras dalykas. Pirminiai toje egzistencijoje šokiai paprastai nepasižymi griežta fiksuota forma ir kiekvienas atlikimas pagrįstas improvizacija, o kai prasideda jau tas toksai sąmoningas sąjūdis kažkoks, tai tada jau pradeda įsitvirtinti fiksuotos formos šokiai, nes labai įsiterpia mokytojai. Tie mokytojai dažniausiai trafaretiškus dalykus nustato ir visi kartoja ir to varijavimo atsiranda mažiau. Čia Lietuvoje pamatysim, kas čia darosi. Trečias dalykas. Šokiai išmokstami natūraliu būdu, be jokių specialių mokymų, tiesiog pas mus taip kaime būdavo, kad net būdavo gėda mokytis prieš visus. Mano, pavyzdžiui, tėvas pasakojo, kad jį mokėsi sesuo už tvarto net pasislėpę, kad per daug nematytų kiti. Nes atėjus į vakarėlį buvo netiko mokytis. O čia yra kaip tik mokymai. Antrinė egzistencija ir paprastai moko, bet jau užsienyje, kaip pastebėta, net yra toksai susiformavęs ilgainiui šokių mokytojų statusas, jų daug, ypač Skandinavijoje, ir visokių draugijų, klubų vadovai mokė. Ir kitas dar dalykas, kad pirminėje egzistencijoje niekas per daug nesistengė kažką specialiai išsaugoti. Tiesiog natūrali buvo raida. O čia jau toj antrinėje egzistencijoje jau atrinkimai prasideda, kas vertinga, kas nevertinga. Lygiai taip pat kaip ir su dainom, pavyzdžiui, aš atsimenu, kai mano pirmos ekspedicijos buvo 1982, man atrodo. Tai mums sakė, tik nerašykit romansų, rašykit kalendorinkės, rašykite darbo, rašykit kažkas, kas yra archaiška, o čia jau nelabai. Taip pat, tai su šokiais irgi, ko gero, tokie panašus dalykai. Man labai patinka švedų mokslininko Matso Nilsono požiūris į tą, man labiau ne egzistencija, o pirminė ir antrinė tradicija, galima vadinti. Tai va čia, ko gero, labai aiškiai jisai parodo, kaip įsiskiria tas tradicinis šokis, kai jisai daugiau socialinis ir kaip jisai sceninis. Tai va, kai jisai socialinis, jisai nueina labai arti tos pirminės tradicijos, jisai dar kartais vadinamas populiariuoju šokiu. Ir čia yra tas dalyvavimas labai neformalus, viskas vyksta čia ir dabar. Bet socialinis gali tapti ir kaip išmokytas šokis. Va, tai su tuo irgi judėjimu tradicinių šokių irgi labai akivaizdu Europoje. Ir paprastai tas mokymas yra grindžiamas kaip ten buvo, tai mes ir dabar mokykimės. Bet ar tikrai tas pažinimas pilnas, kaip ten buvo? Nes pavyzdžiui, tas dažnai būna, tarkim, užfiksavimas vienintelis ir jisai priimamas už gryną pinigą, kad kitaip negali būti, variantų neturi ir va tą vienintelį būdą ir mokymą. Kai iš tikrųjų tradicijų būdavo daugybė įvairiausių variantų, paprasčiausiai jie nebuvo tada užfiksuoti. Čia mes turim Lietuvoje tą problemą, kad turim labai daug šokių užfiksuotų, labai daug užrašymų, bet jie be variantų. Ir tik tai paskui, kada prasidėjo filmavimai daugiau, gali pamatyti, kad ten jie iš tikrųjų labai improvizuoja. Kada jau ateina tradicinis šokis į sceną, tarkim su folkloriniais ansambliais pas mus labai atėjo į sceną, tai jisai tada tarsi labiau įgyja tą pavadinimą folklorinis šokis.
Ir ypač užsienyje buvo paplitę konkursiniai šokiai. Ten, kur vien soliniai šokiai, ypač kur labai yra stipri tradicija. Tarp kitko, tas skirstymas į pirminę ir antrinę egzistencinę, kitas toks Andrius Nohačevskis, Kanados mokslininkas, jisai atkreipė dėmesį, kad labai sudėtinga kartais atskirti, kur čia pirminė, kur antrinė, gaunasi ir tretinė, ir ketvirtinė, ir penktinė, aš pačiu ten tų visokių persipina tarpusavį, nes pagal vienus kriterijus tarsi tai būtų jau antrinė, bet pagal kitus kriterijus surandi, kad yra vėl natūralus gyvavimas bendruomenėje, natūraliai vystosi raida kažkokia atsiranda, na, žodžiu, tai nėra tik lengva. Na, dabar prisiminkime, kaip tas tradicinių šokių judėjimas Europoje. Tai prasidėjo viskas nuo Švedijos, labai ryškus toks asmuo Arturas Gazelijus, jisai įkūrė Stokholme 1891 metais Skanseno muziejų, kaip mūsų Rumšiškėse, bet ten buvo truputį gyviau, nes iš karto buvo kviečiama iš aplinkinių kaimų vietos žmonės, kad jie tiesiog ten skirtingos epochos būdavo, tarkim, viena ekspozicija 19 amžius, kita 18, kita 17 ir jie būtent pagal tą epochą ir drabužiais apsirengdavo, ir gyvenimo būdą vaizduodavo, ir šokiai buvo, nes jie turėjo šiek tiek iš dar ankstesnių laikų tam tikrų užrašymų. Ir kada atsilankydavo iš miesto lankytojai, juos traukdavo į tos šokius. Ir iš to prasidėjo, kad na, pabandę šokti, miestiečiai sako, mes irgi norim ir mieste šokti, nebūtinai, kad kaimuose. Ir tada, kaip tik Gazelijus ir įkūrė netrukus po poros metų organizaciją, oi, kas čia atsitiko? Noriu paklausti. Žodžiu, įkūrė švedų, aš nebematau. Žodžiu, švedų liaudies šokio draugų tokia organizacija, kuri ėmėsi rinkti, plačiau kaupti visą tą medžiagą ir rinkinukus sudarinėti, netgi paskui užsikrėtė nuo švedų, iškart perėmė kitos Skandinavijos šalis, ir Norvegija, ir Danija, ir Suomija. Pradėjo kurtis panašus muziejai, kur irgi gyvai mokino lankytojus šokti. Ir ten irgi pradėjo kurtis draugijos įvairios. Jie pradėjo leisti knygutes, netgi atėjo į mokyklas, šokio pamokos atsirado. Tiesa, paskui padarė didžiulę įtaką skandinavų šokiai net Amerikoje. Kada emigrantai atvyko ir tiesa, dar kitas dalykas, šitas visai vyko. Persikrausė tada. Žodžiu, Anglijoje netrukus jau čia 20 pradžioje buvo Cecily Sharpas, toksai labai ryškus veikėjas, kuris pirmiausia, jisai labai senai 17 amžiaus Playfordo, ten tokie buvo prašymai, ten country šokiai, country dance, visokie šokiai buvo, jisai jos rekonstravo, nes ten irgi sudėtingi aprašymai buvo, paskui pradėjo irgi įkūrė draugiją. Ir tas katrilinių kontradansų, tas šokimas labai vėl išpopuliarėjo Anglijoje, jisai nuvežė tą tradiciją į Ameriką. Taigi taip pat darė įtaką ir iš Anglijos sklindantis judėjimas ir iš Skandinavijos Amerikoje. Čia aš neįdėjus net į skaidres, netgi pavyzdžiui, kadangi daug emigrantų buvo, tai ten būrė jaunimą, kad jie neįtų nusikalstamais keliais ir žaidimų aikšteles organizavo, šokius mokino, bet irgi toks buvo labai stiprus judėjimas. Paskui 20-30 metais labai sparčiai pradėjo plėstis toliau Europoje. Austrija, Vokietija, Prancūzija, Belgija, kitos šalis irgi įkūrė įvairias tokias draugijas. Netgi karo metais, kai jau prasidėjo tas pasaulinis, pavyzdžiui, Šveicarijai visi kūrė tokios draugijos ir jie irgi užsiėmė šitą visą veiklą. Na ir galiausiai, ar čia viskas tvarko, ar čia man savo kompiuterį? Ne, viskas tvarko, čia tiesiog pradėjo apdėšintis, toj pabaigs ir... Na, aš vis tiek tada toliau pasakoju, atsimenu. Na ir jau pokariu, kas labai įdomu, tarsi tos socialistinės šalis, tarsi vienas blokas,
kapitalistinės kitas blokas. Bet tarp tų socialistinių šalių atsirado viena šalis, kuri visiškai nepakluso tiems iš Moisėjevo ateinančių iš Maskvos diktatų, tų sceninių šokių, ir pas juos irgi buvo, bet jie visgi įkūrė Vengrijoje šokių namus vadinamus. Čia kažkur tai nuo 60-mečio prasidėjo, nes pas juos labai gyvi kaimai ir kaip parodė, atvežė į miestus, tiek susižavėta buvo ir miestiečiai irgi panoro perimti. Ir dar kitas dalykas, kad ten labai stipriai prisidėjo stiprios asmenybės. Bela Bartokas, ypatingai Kodaris ir paskui daugybė mokslininkų. Žodžiu, tie šokių namų idėja, jinai dabar yra kaip pripažinta vertybė, UNESCO tradicinių šokių namai. Patyrė irgi įvairią raidą, bet kas yra iki šiol, jie labai puoselėja tą autentiką ir didžiausia vertė tų šokių namų, kur pasikviečia iš kaimo žmonės ir su jais kartu gali šokti. Ten tas dar ir gyva ir kaimuose. Tai va, dabar ką mes turime Lietuvoje? Lietuva tarsi, aš radau, kad estai irgi tarpukariu buvo kažką bandė klubus daryti, bet kažkaip toliau tos informacijos mažoka buvo. Bet kas Lietuvoje? Lietuvoje buvo savaime viskas gyva. Buvo pilna tam tų šokių kiekvieną savaitgalį, po talkų, per visokias šventės kalendorinės, per vestuves šokiai. Tiesa, prasidėjo gegužinės, jau čia irgi galima sakyti tam tikras kažkas tai tokio, bet tos gegužinės buvo susietas su nacionaliniu atgimimu, jos ir su šokių vakarais, klojimo vakarais irgi ten nuo 19 netgi pabaigos šiek tiek prasidėjo. Bet ypatingai įsisiūbavo tarpukariu, ten ir gimnazijos, ir organizacijos ėmė organizuoti, jau ten iš plačiau visi rinkosi, ir ten jau bilietai atsirasdavo, mokėti reikėdavo, ir ten platesnis ratas ir dalyvių, ir muzikantų. Ir mokyklose, tarp kitko mokyklose atsirado kaip netgi vietoj fizinio lavinimo kursai, nepriklausoma Lietuva nuo 24 metų ir ten prasidėjo jau biški blogai. Nes iš tikrųjų mokytojai, kai kurie atėjo iš bajorijos, nelabai suprasdavo kaimo šokio estetikos. Jiems atrodė, kad reikia viską sustikuoti, kad vienodai rankutės ant liemens, už sijonėlio, vienodai tie visi žingsniai. Ir jau buvo tokių, ir pats Balys, Jonas Balys rašė, kad, arba Ronaitė rašė, kad kartais jie kūrė kažkokį baletą. Tie mokytojai visiškai neturi tų tradicijų ir mes kartais ekspedicijose pamatydavom tokių šokių, kurie akivaizdžiai mokykloje sukurti. Pavyzdžiui, paima dainą ir jie prikūrė šokių. Ir tiesa, įsitraukė Lietuva nuo 35 metų į festivalius. Ir čia su tuo tradiciniu šokių judėjimu. Pirma, kai buvo grupė universitete sudaryta, tai tada Balys jiems patarė nuvažiuoti į kaimus užrašyti šokių. Ir ta stilizacija buvo tokia palyginus minimali, kad visi vienodus žingsnius, o be jokių improvizacijų. Ir labai ten sėkmingai pasirodė ir Stokholme, Paryžiuje, atrodo, Vokietijai kažkur tai buvo. Bet paskui mes turėjom didžiulius pokyčius sovietmečių. Sovietmečiu žinom, kad iš kaimo tradicija pradėjo stipriai trauktis, nes visų pirma mes turėjom pokario karą, kur prasidėjo pavojingi dalykai, ypač jeigu šokiai visi tęsdavo iki pat ryto ir paryti, ten pradžiai dar su partizanai šoko, pabaigoje ten buvo, ir partizanai pyko, kad iš čia šokat. Galų gale tie didieji ūkininkai, pas kurių trobose buvo šokama, daug kas išvežti buvo į Sibirą. Prasidėjo kolūkiai su nenormaliu darbu, visiškai, kitas. Reiškia, ir jaunimas bėgo į miestus. Ir va šitas pavyzdžiui. Bėgo į miestus ir mes tiesą sakant, turime didelį kaimą. Net labai gražu kažkada skaičiau pranešimą, kad tarmiškai kalbėjo visas Vilnius, vietoj to, kad anksčiau tų lietuvių beveik nebuvo, net pradėjo daržus ir gyvulius auginti kai kur.
Na ir tas jaunimėlis, kuris atsidūrė miestuose, jisai kaip tik ir buvo tas šaltinis, iš ko užgimė kraštotyros judėjimas, žygeivių judėjimas. Jisai labai greitai užgimė, jau nuo 48 metų, man atrodo, žygeiviai pradėjo, ypač po Stalino mirties 53. Na ir ten prasidėjo, kad jie pradėjo rengti kraštotyros metu, tarkim, su kaimo žmonėmis bendrus šokius. Žygeiviai šokdavo. Čia pasakos daug ir Voldis, ir Albinukas pasakos. Paskui prasidėjo folklorinis judėjimas nuo 1968. Tiesą sakant, Žiūrai ir visi kiti kaimai dar 67 kažką pradėjo kurti. Bet bėda, kad viskas buvo nuvairuota į sceną. Ir juos irgi pajungė panašiai kaip tos stilizuotus šokius, visokios apžiūros vyko. Ir vėl tas pats. Aš nebematau. Žodžiu, ir folklorinėme judėjime šokiai, jie buvo iš tikrųjų antroje vietoje. Kaip ir kraštotyroj ir žygeivystėje tai nebuvo toks specialiai, kad tai šokių judėjimas. Folkloriniuose ansambliuose ir kitur daugiausia dainos buvo svarbiausias dalykas, dėl to irgi labai sunku pasakyti. Na ir prasidėjo klubas. Tokie paskudesni dalykai, tai bet Vilniuje Raskilos klubas nuo 69 metų, nors kai kas sako, kad ir anksčiau, po dainavimo šokiai. Paskui buvo Vilniaus universitete, Romuva, irgi. Ką jie ten surinkdavo iš kaimų, jie rengdavo. Yra Evilės puikus diplominis darbas, kur jinai lygina būtent Romuvą, Vilniaus universiteto, Ratiliokus ir tą stilizuotų šokių kolektyvą, kuris buvo ir kur labiausiai yra arčiausiai tos socialinės paskirties, aišku, Romuva. Ir gal nieko nekalda. Tai ką dabar daryti? Man dabar dėl savo traukos? Ne, Laura, atneštų į savo kompiuterį ir prijungsiu. Gerai. Na, bet būta tokių bandymų daryti pastovius dalykus, o tarkim, aš kai gavau anketas, dabar dar visai išplatinau Lietuvą, tai Kažtauta, pavyzdžiui, pagal Manto parašymą ten nuo 1986 atrodo įsikūrė, ne? Vaštų. Taip, ir pirmais metais darė vakaronės kas mėnesį. Jo. Mes kažkaip panašiai. Jo, o Saulius sako, kad daugiau nuo 2001 taip intensyviai, nors dar prieš tai, bet čia jau nepriklausomybė. Jau čia įžengė nepriklausomybės laikotarpį. Aš pati atsimenu, kas mane labai paskatino, aš mokiausi muzikos akademijoje 1981, 2 ar kalbės Triušas apie tai, nes jisai ten viską organizavo. Tai vykdavo muzikos tada konservatorijoje, salėje, tiksliau ne salėje, koridoriui. Sausakimša buvo kas antrą šeštadienį, man atrodo, vykdavo, bet iš ten aš pagavau ir jau tada pagavau tą, kad labai norėtųsi pastoviai, bet tai kažkaip nelabai ilgai vyko, porą tik metų. Ir aišku, Raskila šokdavo. Vykdavo tiesa dar vakaronės visokios po koncertų. Prasidėjo, kada skamba kankliai. Vėlgi, nors pirmasis festivalis buvo 79 metais, bet dabar gavau anketą, kad jau tie naktis šokiai, tai daugiau nuo 92. Tai, žodžiu, tai vyko taip daug kur gana atsitiktinai arba neilgai. Ir jeigu vykdavo Raskiloj, tai ten aš pati lankiausi, na, tiesą sakant, nedaug žmonių tose šokiuose, gal Viktoras daugiau atsimena, galės tą pakomentuoti. Tai va, na ir kai prasidėjo nepriklausomybė, daug kas tęsiasi, kas iš anksčiau, bet nuo 92 metų šokiai daugiausia skambakankliuose prasidėjo. Na ir dabar buvo bandymų kažkokius mokymus tęstinius daryti. Čia kaip tik su Vilniaus etninės kultūros
centro iniciatyva. Jie pasamdė Eugeniją Venskauskaitę, grojo Lunys, tai 1996-1999 vyko pastoviai šokiai, tiesa, nedaug žmonių ten rinkdavosi, man taip ir nepavyko kažkodėl apsilankyti. Aš pabandžiau, tarsi kažkaip mes prasilenkėm, nors su Eugenija daug bendravau. Aš kadangi pradėjau lankyti Skandinaviją 94 metų ir ten stažuotas būdavo po mėnesį, Stokholme, paskui Norvegijoje buvo visą mėnesį. Ir aš kai ten pamačiau, kad tu gali, pavyzdžiui, Stokholme pasirinkti tą dieną, kur eiti, 3 vietos, pavyzdžiui. Gali eiti šokti. Ir ten specifikos visokios buvo. Ir aš kai pabandžiau padaryti tuo metu Skapo gatvėje buvo mūsų tie rūmai, bandžiau rodyti video įrašus ir kažką, bet tai ilgai netruko, nes mums nebeleido, nes grindis gadina, o paskui atėmė tos rūmus galiausiai, Vyskupija perėmė. Na, bandžiau tarp gegužinės daryti Verkių parke su Nijole, bet ten irgi tik tai pradžia buvo kažkokia. Na ir jau toks ryškiausias, kas tarp kitko tyrimuose įvairiuose, kas tyrinėjo tradicinių šokių judėjimą, tai sieja tą pradžią daugiausia su 2002 metais, kai mes vėl tarsi tęsėm Vilniaus etninės kultūros centro iniciatyvą. Marytė Liugienė, aš jau vis galvojau, kad aš labai noriu daryti, pasiskundžiau tarptautiniam simpoziume. Sakau, nu kaip man pradėti daryti, bet vengrų klausiu, kaip jūs pradėjote? Tai man Lašmas ir Farkas sako, tik ir pradėk. Nu tai va, man tada Marytė Liugienė pasiūlė Aguonos kavinę. Mes ten pašokom, kol mus išvijo, mėnesį laiko, paskui aš jau pro Laimės žvaigždės langų žiūriu dideli langai, stiklas, visi mato pro šalį, eidami įsiprašiau. Irgi mėnesį palaikė, kol eglutė ten pasipuošė, tada išvijo, tada mes nuėjom į šitą Pergalės kino teatrą visiškai šaltą, bet ten mes šokom, taip, kad tiktais muzikantai turėjo su pirštinėm tokiam sėdėti, nes šalta buvo, bet mes šokom per 2 aukštus sportas su rogučiais. Tai, na, žodžiu, tikrai gana smagiai. Ir tada prasidėjo masė žmonių eiti, nes aš turiu į vaizdo įrašus, ten, tarkim, kalėdų proga darėm vakaronę, jau su persirengimais kažkokiais tai būdais. Tai ten galim, jau ir Keišą buvo galima matyti, Keišą užkliuvo Laimės žvaigždėj, pavilnė pamatė. Paskui ir Juodaodis ten buvo, ir vengrai atsirado, jie mus mokino, ir su Latvijais susipažinom, ir Arminušką pasikvietėmės, ir mokėmės, ir tarsi rusiškų tų šokių vieni iš kitų. Kol galiausiai tada jau pasikeitė, jau man dešinioji ranka nebe Marijus Galinis buvo kaip iš etnocentro, bet Ramūnas Pocius iš Kultūros įsivaizduoju. Ir mes tada patekom ant Tauro kalno. Jisai susitarė su Numedružiu ir ten gana ilgai šoko. Na ir tiesą sakant, nuo 2003 metų jau prasidėjo tie ryšiai su Latvijos ir Estijos šokių klubais, čia per Donato Dunskį mes pas juos į šokių stovyklą nuvažiavom, jie metais anksčiau pradėjo viską daryti. Ir nuo 2004 mes irgi pradėjom šokių stovyklą daryti ir Latvijai pirmieji jau sėdėjo laukia, kol mes atvažiavom į vietą į mūsų šokių stovyklą. Ten Pelkėj, galima sakyti. Darė, tai čia atskirai istorija. Na ir sakyčiau, kad tos šokių stovyklos padarė tikrai labai didžiulę įtaką, nes jos buvo tarptautinės, dalyvavo Latvija, Estija, Baltarusija labai dalyvavo. Ir iš visos Lietuvos. Plus mes, kadangi pradžiai bandėm jungti su Rasos švente, tai žmonės važiavo gal daugiau net ir Rasos šventę negu į šokių stovyklą. Punske padarėm antrą stovyklą, nuo ten prasidėjo amatai. Na ir čia, Laura, kadangi jinai buvo ir mūsų studentė, muzikos akademijoje, mano studentės atliko grojo, dar tada net ir Pergalės kino teatre, kai buvo šokiai, dar Kuliokas, ten daugybė muzikantų visokiausių kino, Laura pradėjo šičia, galbūt ne šitoj patalpoj, bet šitoj institucijoje daryti padirbto lietuviškų šokių vakarais, ilgainiui tas pavadinimas nuo 2009. Vaida Naruševičiūtė, kuri irgi buvo mano studentė, pradėjo nuo 2009 metų. Tarp kitko jos diplominis darbas vadovavo
bakalauro apie tradicinių šokių klubą, paskui pas mus įstojo. Ir Varėnai pradėjo organizuoti visas tas veiklas. 2013 Klaipėdoje prasidėjo, daugiau Rita organizavo. Na ir naktišokių tradicija, tarp kitko naktišokiai laisviškai kažkaip tai, tiesa, dar aš nepaminėjau Rutkūno su kelmo šokiais. Jis irgi ten kažkur tai nuo 2009 metų pradėjo. Va tie naktišokiai ir stovyklos jau pradėjo palaipsniui prigyti. Ir Balakėlė 15 metais išgarsėjo per visą Lietuvą su savo vasario 16. Na, šiek tiek vėliau irgi Dalia Magilienė, jinai buvo irgi mūsų studentė 2016, man atrodo 19 pasibaigė, gal 18. Utenoje darė tradicinių šokių klubą, tai išsikraustė Vilnių ir pasibaigė. Na, bet paskui man pataisys Audronė, bet visa Lietuva šoka, tai man atrodo nuo 16 metų, ar 15 metų. Taip. Tada Edita su Folk LT, na, aš dar daug ko nepaminiu, ko gero, paskui Folk tokie paraleliai dar prasidėjo mokymai, o kartais įjungianti prie stovyklų, prie visko, tai prasidėjo galbūt nuo Godos, gal čia galės Augustas pataisyti. Kaune prasidėjo. Aha, ar Kaune. Ir paskui ypač Augustas. Tai bet aš čia dabar, tarp kitko, žinokit, visokių lauksiu pataisimų, nes pasipildymai, patikslinimai man labai įdomus. Bet, tiesa, dabar tas laida moksleiviams. Čia kalbėjom, kad yra, pavyzdžiui, aš Vilniuje neturėjau to malonumo, kad mane kažkas mokytų šokti polką valsą. Aš bandžiau eiti šokti, net pramoginius šokius ir tai tik tai 3 mėnesius paskui dingo tas mokytojas. O kitur, sako, mokyklose, ypač periferijai, dar pamokindavo visokių polkų valsų. Ir kad Rutkūnas, pavyzdžiui, darė tos šokius, kai jisai, čia visiukų, tarp kitko, palikimas. Tie visi, iš Rotilio, iš visiukų, jie, kai pasklido po Lietuvą, kadangi mokyklose buvo etnokultūros pamokos po nepriklausomybės, atėjo iš folkloro judėjimo labai stipriai. Netgi 95 buvo 3/4 mokyklų turėjo etno pamokas. Tai vat, ir tie šokiai ten būdavo. Dabar vat, Kaune, giliai įsikūrė. Dobilas pradėjo, paskui Artūras perėmė, jie su tais žygiais visokiais, ten irgi visokie šokiai. Nu, kada jau įkūrė Lipk ant sienų, Artūras jis ir pas mus važiavo į Vilnių. Tai jis didžiulės tokias, aš atsimenu, garsiakalbis 400 ar daugiau, ten polka su ragučiai šoka. Dabar, man labai įdomu pasidarė, kad sako, mes nuo 22 metų taip biškį uždariau, darom Kauno miesto ir Kauno rajono, bet mokyklos. Vieni pas kitus važinė. Tiesa, aš dar negaunu anketos, žinau, kad Kukumbalis merkinės, jie su Vilniaus licėjum draugauja. Jie irgi daro tokias kažkokias bendras vakaronės, bet reikia daugiau gauti. Dabar manau, kad Patrepsynė irgi labai didžiulis indėlis yra šiauliuose nuo 2005 metų. Tai vėlgi Diana Martinaitė buvo mūsų studentė, nuo muzikologijos studijavo. Nu, aišku, dar Martinaitis ją labai stipriai užkrėtė. Tai Patrepsynė padarė didžiulę irgi įtaką. Dabar Šilalė bus pranešimas, atvažiuos tikiuosi ir Mina po pietų. Tai va, laikas, o lietu. Tai aš pabandysiu kuo trumpiau. Tai va, reiškia, ten tai atskira istorija. Vakaronės prasidėjo, paskui šokio varžytuvės. Man atrodo, jie gal net pirmieji pradėjo visą mokyklą šoką. Čia gal patikslins Audronė, kad paskui įsiplėtė visą Lietuvą. Ir 14 etnokultūros naktis, etnostovykla, paskui čia neseniai Šilo gegužinė. Varėnos klubas, tarp kitko, irgi pradėjo labai daryti šokių stovyklas. Ir visa šeima šoka dabar eina pas juos tokia mintis. Taip, dabar trumpai, čia kad yra didžiulė veiklų įvairovė ir pastovus renginiai, ta prasme, kad ar kas savaitę, ar kas 2 savaitės, ar kas mėnesį. Toliau šventinės tradicinių šokių vakaronės, užgavėnių, Velykų, naktis šokiai prasideda jau irgi dažnai su proga tam tikra, kaip Varėna mėgsta, Andrėjos ir taip toliau. Kitų organizatorių kvietimų būna irgi vakaronės rengiamos, šokių stovyklos. Tai tų festivalių labai daug. Aš atradau, kad
ne tik tai mūsų, kur nuo 4 metų, paskui Folk LT, paskui Šinalė irgi organizuoja stovyklas gana rimtai su vaikais, dabar Folko yra tos stovyklos. Kitose festivaliuose, Skambakankliuose, kur minėjau, dabar iš Kašėtienės, iš Čiulbaulba ištraukiau, kaip ten pas juos vyko viskas. Šokių varžytuvės, šokių mokymai atskirai, va tarkim, Kudirkos, kur yra biblioteka, tai su šokių mokymais. Aš jau beveik pabaigiu. Šiaip tai čia dar atskira yra istorija, kur pagal dalyvių amžių gali matyti geografiją, muzikantų geografiją, yra skirtumų. Bet va, kas yra, ko mes skiriamės nuo Europoje, labai daug kas eina su įrašais. Pavyzdžiui, Bulgarijoje ten eina vien keli įrašai, o pas mus visur beveik gyva muzika. Ir mums tikrai dauguma sako, kad yra bendruomenė. Ir organizatoriai, čia ne tik asociacijos, kaip tik mažai, dabar po toliau to labiau biudžetinių įstaigų yra. Ir tokie neformalūs kolektyvai, kur Štauta jau tarsi nebeišlaikoma universiteto, bet jie vis tiek daro, arba Augustas pavienis daro. O problemos pagrindinės, gradacija, trūksta finansavimo visiems, nesvarbu, ar tai asociacija, nebent jie turi patalpas ir iš entuziazmo viską daro. Yra taip, kaip Štauta kartais, arba net yra Skila. Muzikantų labai trūksta, šokių mokytojų trūksta žmonių, kas nori organizuoti, trūksta labai patalpų, Vilniuje ypatingai trūksta. Informacinės laidos yra tokių nusiskundimų, bet mažiau, trūksta dalyvių irgi mažiau nusiskundimų. Kai kurie sako, kad nebenori šokti ant žolės. Jiems reikia jau būtinai grindų. Tai va, viską išsakiau.